Sveiki atvykę į aktualią diskusiją ir labai tikiuosi, kad po tos diskusijos nesakytų klausimų liks nedaug. Tai šiandien pakalbėsime aktualią temą, kaip ir pristatė, mokytojo noriu tokio, ar pats sugebėčiau. Ir mūsų tikslas yra aptarti, tai kokio to mokytojo nori mokiniai, kokio mokytojo nori mokyklos gal vadovai, bendruomenė, švietimo tėvai ir visi kiti, ir kokie kiti yra iššūkiai, ar ne, su kuriais susiduria mokytojas, kuris galiausiai ateina į mokyklą dirbti labai prasmingą darbą. Bet iššūkių nepavyksta dažnai išvengti. Norėčiau pradėti nuo Justino. Justinai, koks yra mokinio akimis, švietimo bendruomenės akimis, mokytojo portretas? Kaip tu įsivaizduoji? Tai sveiki, labai malonu matyti visus. Tikiuosi, kad šypsote šiandien, nes į pamokas nereikia. Nežinau, aš tai šypsau žiauriai, nes išėjau anksčiau. Tai, o iš tikrųjų, koks yra tas portretas, man atrodo, kad... Tai, ką aš pastebėjau per ilgą darbą su jaunimu ir paaugliais ir vaikais, tai jaunimui labai labai reikia lyderių. Tai man atrodo, kad čia yra pirmiausias dalykas, kad kiekvienas mokytas turi būti lyderis. Ir tai nėra dabar kažkoks, aš žinau, kaip tai skamba daugeliu atžvilgių, tai skamba daugiau kaip toksai, oi, būkim visi lyderiai ir ten, nežinau, statykim tiltus ir panašiai. Ne, bet iš tikrųjų, jeigu tu nesugebi susikurti autoriteto vaikų akise, tai tu mokytojai dirbti negali. Man tai atrodo. Gal skamba labai žiauriai ir griežtai, bet praktika rodo, kad jeigu mokytojas nesugeba būti autoritetas ir lyderis, mokytojas būti negali. Tai man atrodo, kad šitas yra labai svarbu mokinių tarpe. Vėlgi, ko nori švietimo sistema, tai pirmiausia, man atrodo, reikėtų pasakyti, ko mes iš švietimo sistemos kaip mokytojai norim, o norim labai daug, bet galbūt negaunam tiek daug, kiek norėtume. Tai aš manau, kad jie nori žmonių, kurie geba gerai komunikuoti ir dirbti pilną darbą. Ką turiu omeny pilną, tai reiškia, kad mes būtume tokie žmonės, kurie ateinam pasiruošę darbui. Nu, bet kokiu atveju, mes negalim ateiti nepasiruošę dirbti savo darbų šitų ir būti mokytojais. Tai man atrodo, kad to pasiruošimo nori švietimo ministerija ir autoritetų nori mokytojai. Nes jeigu, mokiniai atsiprašau, tai jeigu mes nebūsim tokie, tai tada sunku bus ir dirbti. Tai taip labai trumpai sakyčiau. Taip, tai dėkoju, ar galima jūs kreiptis tu, nes aš pažįstu Justiną ir Greta, ir mes prieš tai diskutavom šiek tiek, kad jo, esame turbūt bendramžiai švietimo dalyviai sistemos, tai klausimas galbūt Robertai išgirdai ar ne, kad reikia būti lyderiu, ar esi pasiruošęs būti lyderiu, kai dirbsi mokykloje, esi berods trečio kurso studentas, ar ne? Taip, trečio kurso studentas švietimo akademijoje ir žinoma, lyderiu reikia būti, reikia stengtis jo tapti ir pernai metus prisiminus turėjom tikrai labai gerą paskaitų ciklą apie tai, kuris įkvėpė, motivavo ir suteikė daug žinių šioje srityje. Tai pritariant kolegai Justinui, tai tikrai lyderystė yra vienas svarbiausių dalykų, mokytojo kelią renkantis. Bet taip pat, jeigu apie šiuolaikinio mokytojo portretą kalbam, tai jis turi būti motivuotas, kūrybiškas ir taip pat žvelgianti visų sričių specialistus mokytojus, tai pakantus. Pakantumas taip pat yra vienas svarbiausių savybių, nes susidariam su įvairiais mokiniais, įvairiais charakteriais, įvairiom asmenybėm, kurias turim gebėti suprast. Ir tai reikalauja darbo tiek su savim ir tada tai persideda ir darbe su vaikais. Tai taip trumpai žvelgiant. Dėkui, Vestina. Tai koks jis yra mokytojas? Tu esi ne tik studentė, bet jau ir mokytoja, ar ne? Iki mokyklinukų berods, taip? Tai mokytojas visų pirmiausia turbūt yra labai visapusiška asmenybė. Ir ta pati sąvoka mokytojai yra labai plati ir į tą mokytojo žodį eina labai labai daug skirtingų savybių. Iš tiesų mokytojas turėtų būti labai atviras prieš patį save ir prieš savo mokinius, prieš savo grupę, kad vaikai suprastų, kad tai nėra tik tas žmogus, kuris stovi prieš klasę ir išdėsto pasiruoštą medžiagą, bet tuo pačiu tai yra žmogus, kuriuo jie gali pasitikėti, kurį gali atsiremti ir kuris juos ves ir padės pasiekti tą norimą tikslą. Ir tuo pačiu pedagogas turėtų būti labai lankstus ir gebėti greitai, efektyviai prisitaikyti prie nuolat kintančių technologinių naujovių, švietimo naujovių ir gebėti tai padaryti greitai, efektyviai ir kad pats jaustusi gerai ir kad grupiai būtų gera būti. Dėkui. Greta taip pat norėtų pasisakyti.
Aš norėčiau gal kalbėti labiau ir iš tos žiniasklaidos pusės, kaip atrodo mokytojai labai dažnai viešai, ne, viešumoje, koks tas paveikslas yra kūriamas ir piešimas. Ir pati dar pasakysiu apie savo asmeninę patirtį, kadangi taip pat mokiausi pedagoginėm universitete, įstojau tiksliau į pedagoginį. Ir mums nuolatos užduodavo tą patį klausimą, ar mylit vaikus? Kiekvieną kartą klausdavo, ar mylit vaikus, ir tas tyrimas, kurį mes vėliau patys atlikom universitete, apklausėm berods 1500 studentų, tai mylinčių vaikus buvo 200, lygiai 200, ir tada klausimas buvo dėstytojams, tai kaip gali tokie žmonės eiti dirbti į mokyklas? Koks yra tas pasirengimas, kiek tu esi nusiteikęs eiti į mokyklą, ar tu žiūrėsi valdiškai į tą darbą, ką tu norėsi ten pasiekti ir ką įskiepyti vaikams, kai tu pirmiausia net negali pasakyti, kad myli juos. Tai ta meilė turbūt plačiausia prasme. Ir grįžtant prie žiniasklaidos ir to viešai kuriamo paveikslo, turbūt galima labai greitai sugadinti mokytojo įvaizdį su tom baisiom, sakysiu, istorijom, su kažkokiom negerovėm mokyklose, ne? Apie kokias mes tikrai rašom, ne kuriam, o tiesiog rašom, nušviečiam, kai jos įvyksta. Ar tai skatina jaunus žmonės rinktis tada mokytojo kelią? Greičiausiai ne, bet jie irgi turi suprasti, kad tai yra tas šaukštas deguto, ne? Bet kaip pritraukti jauną žmogų būti mokytoju, čia ir man buvo pačiai klausimas, nes mano reakcija, kai aš įstojau į pedagoginį, tai ašarų pakalnė. O vargė, aš įstojau į pedagoginį. Tai mano laikais buvo ta nuomonė ir aš dabar... Kai ar smergdavo aplinkiniai? Ar smergdavo? Taip. Taip, juokėsi. O sakė, niekur neįstojai, tik dėl to čia įstojai. Taip, kodėl tu čia įstojai, ką tu ten veiksi su ta mokytojo profesija. Tai kadangi mano studijos buvo dvigubos socialinė pedagogika ir žurnalistika, aš stojau dėl žurnalistikos ir mums į galvą skalė, kad turi būti žurnalistas iš karto su kryptimi kažkokia pasirinkta. Tai man švietimas ir tapo tuo mano keliu, bet kai man kaldavo ir klausdavo tą klausimą, ar myli vaikus, ar eisi į mokyklą ir kai aš eidavo į praktiką į mokyklą. Nu, man iššūkis buvo. Man labai sudėtinga. Žinot, kas atrodė mokytojo darbe? Kaip tuos vaikus išmokyt? Kaip išmokyt dalykų? Aš dabar, pavyzdžiui, ateinu žurnalistikos pamokas vesti ir galvoju, kaip faina, kad aš tiesiog neformalų dalyką išdėstau. Mes pakalbam, nusifotografuojam, pažaidžiam, toliau bendraujam Facebook'e. O jeigu man reikėtų dėti jiems į galvą datas... Viskas to nesibaigtų vien tik tai susitikimų, ar ne? Taip, tada nesibaigtų ir toks didelis atrodo iššūkis, tai grįžtant prie to įvaizdžio viešumoje, man atrodo, kad dažniau norisi matyti mokytojus, o kaip ir Justinas gerai pasakė, besišypsančius, džiaugiuosi, kad esu mokytojas, nes mūsų ir konferencijos buvo tikslas, mes labai džiaugiamės marketingo, ne konferencijom, džiaugiamės loginu, nes taigi ten tokie dideli žmonės, o kada mokytojai džiaugsis? Tai man tai labai norisi to viešumoje matyti daugiau džiaugsmo. Aš labai norėčiau paklausti, kas lėmė, kad pasirinkote pedagogikos studijas ir dabar jau dirbate mokytojai, gal Justinai, tavo pasirinkimas? Nu kaip čia pasakyti dabar, aš jeigu kad nesumeluočiau, tai... Aš žinau, kad istorija yra tokia visai įdomi, ne? Nebuvo pats pirmas laiptelis pedagogikos. Oi, ne, aš jau pristudijavęs esu tiek, kad man užtenka visam likusiam gyvenimui, dabar tik atidavinėsiu. Tai labai paprastai buvo, čia gal irgi toks akmenėlis yra į mūsų, nežinau, švietimo sistemą ar kažkaip, tai... Aš atėjau dirbti į mokyklą be pedagoginio ir aš, kaip sakau, aš niekada nesvajojau, kad vat, atsikėliau, nežinau, 12 klasėje po egzaminų ir sakau, būsiu mokytojas, man buvo paskutiniai vietoj. Net aš atsimenu, kad mano svajonė buvo būti dėstytojų, nes aš sakydavau, kad vat, čia tai renkasi žmonės studijas, kurių nori, ar ne, tų, kurio jam reikia, o mokykloje jie priversti yra būti ir aš galvoju, ne, mokytojas gyvenime nebūsiu tada. Ir, nu va, dabar sėdžiu čia ir kaip mokytas kalbu, tai... Iš tikrųjų, aš pasirinkau studijas todėl, jeigu tai pasakyti labai atvirai, aš pasirinkau pedagoginio studijas todėl, kad mūsų švietimo sistemai reikia papieriuko, kad tu esi mokytojas. Nes man atrodo, kad tas išsilavinimas, kurį aš turėjau ir ta patirtis, kurią aš turiu ir turėjau ir kurią nu, renkuosi, tai konkrečiai teologijos studijos arba istorijos studijos, tai jų man ir pakanka. Ir aš iš vis esu už bendradarbiavimą mokyklose. Jeigu, pavyzdžiui, aš susiduriu su kažkokiu iššūkiu, tai mokykloje privalo būti geras socialinis pedagogas, psichologas ir labai džiaugiuosi, kad žmonės linksi galvom, nes taip ir yra. Jeigu man kyla kažkoks iššūkis su mokiniu, aš turiu žinot pas ką nueiti, paklausti ir tegul tas specialistas dirba. Kaip specialistas aš esu istorijos ir tikybos mokytas. Aišku, vėlgi, kadangi turiu auklėjamą klasę ir labai mėgstu šitą juoką tokį pasakyti, kad dažnai tie, kas turi, nežinau, ar čia yra, kurio turi auklėjamas klases. Nėra. Va, yra.
Taip, yra šiek tiek. Galit pakelt rankas, viskas gerai, bendraukim interaktyviai. Tai turbūt žino auklėtojai ar ne, kad mes tampam ne tik mokytojais savo dalyko ar ne, bet mes tampam detektyvais, kriminalistais, psichologais, pašnekesių bičiuliais. Gidais. Gidais, kulinarais, viskuo, ko tik tais nori. Ir man ateina, manęs ateina klaus dalykų, kurių aš net nežinau, bet tu tada sėdi ir kalbi ir visa kita. Tai, nu vėlgi, tas dalykas yra labai svarbus. Mokytas turi nuolat domėtis. Grįžtant prie klausimą, nes matau, kad aš jau važiuoju tolyn šiek tiek, tai aš pasirinkau dėl to, kad iš tikrųjų reikėjo pasirinkti, o kitas studijas rinkausi todėl, kad man įdomu tiesiog yra. Tai vat. Dėkui, Robertai, tavo pasirinkimas. Šitą mikrofoną mes dalysime šiandien. Taip, tai iš tikrųjų dar paminėsiu dalyką, kad Danijoje, ar ne, turbūt dauguma yra, ar net pusė vyrų pedagogai, Lietuvoje, sakyčiau, dėja taip nėra. Tavo yra sprendimas sveikintinas, kad esi pasirinkęs studijuoti iki mokyklinę ir prieš mokyklinę pedagogiką, ar ne, tai kas lėmė tokį pasirinkimą, kodėl sugalvojai? Tai kaip ir daugumai dėstytojai šitą klausimą teko atsakyti, tai irgi tokia trumpa istorija, tai tiesiog vaikystėje, kuomet buvau dar mažesnis, turėdavau labai daug laiko praleisti su jauniausia sese ir broliu ir prižiūrėti ir panašiai ir daug dalykų, kuriuos jie darydavo, kaip jų elgesys pasireikždavo, aš tiesiog nesuprasdavau. Ir man apskritai visose dalykose, taip ir ten toje srityje, man kėlė domėjimas išsiaiškinti, kodėl taip yra ir ką galima daryti, kad tai pakistų, tarkim, į geresnę pusę, kad tas elgesys pasikeistų ir panašiai. Tai tas nuolatinis domėjimasis ir šiaip žiūrint, tai tos gal net neigiamos patirtys tie visi, vat, kaip minėjo kolegė, kad yra tos stigmos tokios apie mokytojus, tai kur tu pamatai tam tikrus mokytojus, kurie dėsto savo dalyką ir visi mokiniai nenori, tarkim, eiti į vieną klasę ir tai yra bendra nuomonė ir kartais kildavo mintis, kad aš norėčiau tai pakeisti, kad, nu, tik... Kad būtum tas, pas kurį eilė stovi, taip? Taip, pas kurį ateina, kuris motivuoja siekt mokytis ir kuris įkvepia, o ne atima mokinę motivaciją ir juos verčia nenorėtų ateiti į klasę. Tai jo, tokia būtų mano tai pasirinkimo. Dėkui, Vestina, koks buvo pasirinkimo motyvas? Tai aš turbūt nuo vaikystės norėjau tapti pedagogė ir mano ir žaidimai vaikystėje buvo susiję, kaip aš mokau susisodinus žaislus. Tai toks pakankamai kryptingas buvo mano siekis, neskaitant to, kad tikrai teko išgirsti atkalbinėjimų ir ne vieną ir tikrai labai daug, kad kodėl tu renkies pedagogiką. Taigi yra tiek daugybė puikių sričių, kur tu galėtum eiti, kodėl pedagogiką. Tai visgi kažkaip pavyko atsilaikyti prieš tuos visus atkalbinėjimus ir 12 klasėje pasirinkau tą pedagogo kelią. Tai man gal daugiau sunkumų sukėlė pasirinkti sritį, kurioje aš noriu būti, nes didžiąją laiko dalį aš svarščiau apie lietuvių kalbą, paskui visai sudomino ir pradinius ugdymas, bet paskui 9 klasėje turėjau galimybę savaitę praleisti darželio grupėje ir kažkaip tada ir supratau, kad visgi labiausiai mane traukia tas iki mokyklinis ir prieš mokyklinis vaikų amžius. Tai pakankamai anksti, ar ne, 9 klasė ir jau žinoji savo sprendimą, taip, ar ne? Taip. Taip, dėkui. Kitas klausimas būtų, mes dabar čia kalbam, ar ne, koks tas mokytas turėtų būti. Aš prieš diskusiją taip pat pamačiau, kad mokytojo darbas yra vis geriau apmokamas. Daugelis stebisi, kad mokytojai turi 2 mėnesius beveik atostogų vasaros metu, ar ne, tai yra geriausias laikas. Darbas yra įdomus, ypatingai prasmingas. Tų mokytojų vis tiek trūksta ir kaip parašo, kas nors socialiniam tinkle, kad ieško darbo, aš matau ten 20-30 komentarų arba iš mokyklų vadovų, arba iš kolegų, kurie sako, teikite pas mus prašau į mokyklą, gelbėkit, nes trūksta mokytojų. Kodėl? Kodėl toks trūkumas yra? Man atrodo, kad šiek tiek užsiminėt ar ne apie tą mokytojo bendrą paveikslą ir mes matom vieną dalyką iš pradžių, ar ne, kad mokytojai klysta, bet dar daugiau mes susiduriam su tuo, kad mes matom, kas darosi mokyklose ir tas natūraliai išgąsdina. Pirmiausia, viskas ateina iš mūsų, nežinau, paauglystės, vaikystės. Pavyzdžiui, prisiminkim nemėgstamiausią mokytoją ir kaip mes su juo elgdavomės. Nu tikrai, aš pats atsimenu, beje, labai ironiška, kad aš tikybos pamokose sėdėdavau gale ir darydavau visiškas nesąmonės. Ir kai manęs ten, nežinau, paklausė vieną kartą, kai
aš tiesiog ramiai sėdėjau ir nieko nedariau, manęs klasiokas paklausė, ar man viskas gerai, nes aš nenoriu nesąmonių daryti per tikėjimą. Tai dabar, kai dirbi mokytojai, jau žinai, ko galima tikėtis. Taip, taip, taip. Ir iš tikrųjų tada mes suprantam patys, būdami vaikais, paaugliais, ar nesuprantam, kaip mes elgiamės, ar ne. Tada ateina antras dalykas, mes pasiskaitom straipsnius, ar ne? Ir ten, pavyzdžiui, mes išgirstam, kad į mokytoją metė vazoną, kad mokytojas buvo sumuštas, nes bandė paimti mokinio telefoną. Ir tada aš galvoju, ar aš tikrai noriu kišt rankas, kojas ir galvą šitą mėsmalę, ar ne? Ar aš pats tikrai noriu atiduoti šitam dalykui? Tai... Man atrodo, kad mes labai išsigastam to mokytojo darbo, nes iš tikrųjų, jeigu tai pasižiūrėt, aš sakau tą ne todėl, kad esu mokytojas, nu, dėl to sakau galbūt iš dalies, nes žinau, ką tai reiškia, bet tai yra nepaprastai sudėtingas darbas. Mes susiduriam su eibė įvairių reiškinių, pradedant su, tarkim, mokinių nepagarba, nors vėlgi, čia man atrodo viskas nuo autoriteto, aš kartojusiu ir kartojusiu per šitą diskusiją šitą žodį, bet kitas dalykas, mes susidurėm su tėvais, ar ne, jeigu aš čia paklausčiau, kam iš jūsų teko susidurti su supermamytėm, turbūt visiems teko keltų rankas. Ir teks. Ir teks, ir iš tikrųjų mes sulaukiam tokių, nežinau, skambučių, mano ten ir man yra buvo atveju, kai man skambina ir sako, gal galit prižiūrėti, kad mano vaikas pavalgytų. Nu taip, tikrai, aš valgykloj, aš noriu pats valgyti, o ne žiūrėt, ką man dar vaikai, mano vaikai daro, ar ne. Tai iš tikrųjų, arba ten, jeigu ten, sakykim, vaikai kažkaip pasielgia netinkamai, ar ne, ir ten tu pasakai, kad vaikas pasielgia netinkamai, tada iš karto skambina mama į administraciją ir sako, man, pavyzdžiui, yra buvęs atvejis, kai aš neleidau vaikams pristatyti darbo per tikybą, mes kalbėjome apie pasaulio lietuvius, aš neleidau pristatyti darbo apie žmonės, kurie vienas iš jų kalbėjo antivalstybiniai žiniasklaidai, o kitas šiaip nu, nedekvačiai pasisako tam tikrais klausimais. Aš sakiau, kad jūs negalit pristatinėti šitų darbų dabar, tai mama paskambino ir sulygino mane su Putinu. Tai, žodžiu, į administraciją paskambinus. Tai matom, kad iš tikrųjų nu, tas darbas jis nėra lengvas. Ir jeigu jūs paklaustumėt, vat, kaip tada klausėt, kas mylit vaikus, paklauskit mokytojų, kas rinktųsi kitą specialybę, tai aš garantuoju, kad rezultatas būtų labai panašus. Tūkstantis mokytojų tikrai pasakytų, rinkčiaus kažką kitą. Ir tada lieka tokia sauja kaip mes, va, kurie džiaugiamės penktadienį ir sėdim čia, nežinau, auditorijoje vietoj to, kad kažką kitą veiktume. Tai manau, kad tiesiog tai yra dėl to, kad mes iš dalies žmonės bijo. Nes sąlygų dabar tapti pedagogų, yra, jos yra fantastiškos. Aš kai išgirdau, kiek dabar gauna pedagoginio studentai, vien tam, kad ateitų studijuoti, jų stipendijos turbūt yra pačios didžiausios. Aš nežinau, ar kas nors gauna didesnės stipendijas negu čia, bet vis tiek nenori, tai man atrodo, čia yra, kad iš dalies tai yra šiek tiek baimės. Dėl to, kad mes atsinešam tą baimę iš praeities ir atsinešam tą baimę iš... Taip. Bet čia nekaltinu ginkdėjo žiniasklaidos, tai tiesiog yra faktas. Tai bet... klausimas ir žiniasklaidos atstovai, vat minėjai Justinai, kad yra dalykų, kuriuos viešina žiniasklaida, kas baisaus įvyksta, ar ne, pats esu skaitęs ir netgi pažįstu mokytoją, kuris paėmė telefoną ir mokinys priešinosi, po to ten buvo net ir į teismą viskas persikėlė. Tai aš šiek tiek paprovokuosiu, gal nereikia skelbti tokių žinių, tie mokytojai teiso, paskui gal kaip nors išgyvens atėjo į mokyklą. Palinkėsim stiprybės, pridėsim porą procentų atlyginimo. Labai geras klausimas man, tai aš galvoju, gal čia salėje tada reikėtų kolegų jūsų paklausti, ar norėtumėte, kad nebūtų viešinamos tokios naujienos. Kažkas įvyko mokyklose, ne, tėveliai, super tėveliai kreipėsi su panašiais klausimais ir ne, mes nieko neviešintume ir sakytume, kad pasaulis tobulas, gražus ir pukuotas. Tai man atrodo, iš to, ką ir Justinas kalbėjo, tai čia tik įrodymas, kokie mokytojai turi būti stiprų žmonės. Norint būti mokytoju, tai pirmiausia turi būti pats stiprus žmogus. Tai kai dabar labai dažnai yra sakoma, taigi mokytojo darbas lengvas, ten tik moterys dirba. Tai vis dar pagalvoji, ar tikrai pasižiūri statistiką, ne, nedirba, ar kaip pasiskaitai šiek tiek ir tas sąlygas įsigilinę, ne, kaip tai vyksta. Aš dėl to ir sakau, man mokykloje, aš nuoširdžiai pripažįstu, tikrai ne, bijočiau būti mokytoja, bijočiau to, tos, kaip ir sakiau, baimės, neišmokyti, nežinočiau, ko ten laukti, tikėtis, ar susitvarkyčiau, man labai daug asmeninių būtų baimių. Bet vėl žiūrint iš tos viešosios nuomonės, iš žiniasklaidos pusės, nu, man vis dar labai norisi va tokių istorijų kaip Justino, kuris ir sako, kokios yra baimės, kam reikia ruoštis, ne, kas ten bus, o ne viskas pukuota, rožiniai dalykai dedasi. Ir jeigu tu jau matai, kad yra problemų, tai ir spręskime jas, nes dabar
mes sulaukiam lygiai tų pačių super tėvelių skambučių ir istorijų, kokie yra mokytojai blogi, kokia šita mokykla bloga. Aš irgi dar kitą klausimą kelčiau, ar mokytojai linkia žiūrėti tuos reitingus, ar nori, kad būtų reitingavimas, ne vykdomas, nes yra labai skirtingų nuomonių. Tada tėvai patys žiūri, šita mokykla gerame reitinge, šita mokykla blogame reitinge. Ar tada aš noriu dirbti mokykloje, kuri yra turinti prastą reitingą? Tikriausiai ne. Tai daug tokių kompleksinių dalykų, gaila gal, kad čia nedalyvauja ministerijos atstovai, kurie irgi galėtų pasakyti, o tai kaip tas kuriamas įvaizdis geresnis. Nes aš irgi gal atskleisiu jums, kai mes pasiūlėm konferenciją šitą rengti ir sakėm, kad mūsų koks yra noras, ne, kalbėti apie švietimą, apie mokytojus, kaip ir aš sakiau ir pačioj pradžioj, kad tai nėra mokytojų konferencija, čia yra visai visuomeniai, ką mes galim padaryti ir pakeisti. Tai ministerija ir sakėt, nu, bet tai, nu, nėra tas blogas įvaizdis, čia nieko gerinti nereikia. Mes, jie nepripažįsta problemas, ar ne? Aš nesakau, žinai, kad ne visai nepripažįsta, bet, nu, tai nebuvo priimta kaip kažkoks geras, super pasiūlymas receptas, o man tai atrodo, kad kuo mes daugiau tų formatų skirtingų turim ir galimybių pasimatyti ir bendrauti, tai irgi prisideda prie to, kad tu supranti ir pamatai mokytojų darbą. Aš tai, jeigu tik tais galima, trumpai, labai labai trumpai, man atrodo, kad labai gerai referuojant į tai, ką jūs pasakėt, tai du dalykai. Vienas dalykas, tai aš pamenu savo bičiulio, turbūt irgi daugelis skaitėt, Karolio Klimo knygą Mokytojas, ar ne, ir ten yra citata, kuri nuskambėjo turbūt per visą Lietuvą, aš jos nepacituosiu tiksliai, bet esmė buvo, kad tie, kurie sako, kad mokytojo darbas lengvas, nes dirba tik pusdienį, jiems turėtų būti atskira vieta pragarė. Tai čia viską pasako apie mūsų darbą, ar ne? Ir paskutinis tas dalykas, kurį irgi tik labai trumpai norėjau sureferuoti, iš tikrųjų mokytojų mums labai reikia, bet mums reikia labai stiprių asmenybių. Ne tų, kurie ateina, įmerkė koją, vanduo per šaltas ir išėjo. Nes lygiai ta pati ta kaita, kai jūs nežinot ateidami ar ne ir galvojat, oi, viskas, aš suprunku, tiems mokytojams, kurie iš tikrųjų dirba daug ilgai, tai jiems irgi yra pakankamai nelengva, nes jie tada turi užkaišėti skylės ir panašiai. Tai aš nenoriu vaizduoti čia aukos ar didvyrio, gink dieve, nors esu biški didvyris. Jokauju, mes visi esam didvyriai, aš tiesiog sklaidau įtampą dabar, kad jūs neužmėtytumėt manęs tašėmis, bet iš tikrųjų tikrai reikia labai aiškiai apsispręsti, ar aš noriu būti mokytoju ir jeigu noriu būti mokytoju, tada eiti. Atsiprašau labai matai, kad už... Robert, jeigu švietimo mokslo ir sporto ministras tavęs paklaustų, sakytų, galima padaryti vieną dalyką, kurio tu paprašysi ar ne, kad daugiau žmonių taptų mokytis. Ko tu paprašytum? Didesnio, aš galiu variantus du. Didesnio atlyginimo, geresnių mokymo priemonių. Net neįsivaizduoju, iš tikrųjų dabar taip greitai nesugalvočiau, ko paprašyčiau, bet... Prašyk pinigų, nes mes... Tai čia turbūt yra sveikinas pavyzdys, kad žmogus tiesiog svajoja būti tuo mokytoju ir netgi daugiau nieko nereikia, bet akivaizdu, kad daugumai norisi kažko tai daugiau ir ne tame darbe. Tiesiog, kaip referuojant tą pačią temą, kad ar norėtume, kad neviešintų ten tų dalykų, kurie vyksta mokyklai, tai... Ne, iš visų tų sričių tas realijas turi žmonės pamatyti, su kuo mes susiduriam. Ir tiesiog mes turim matyti tiek teigiamas, tiek neigiamas pusės ir suprast, kad tas darbas yra tiek turinti savų privalumų, tave apdovanoja kaip žmogų patirtim, teigiamam svarbiausia, ir tuo pat metu tu susiduri su kasdieniais iššūkiais, kurie tave tikrina, ar tu pasiruošęs, ar tu esi pakankamai motivuotas testai, ką tu pradėjai ir ar tu tikrai to nori. Tai kaip Justinas minėjo, tu turi būti stipri, subrendusi asmenybė, kad rinktumės į tokį darbą kaip mokytojas ir ryštumės iš tam keliu ir suprast, kokią svarbę tiek valstybės mastų sritį tu paėmi, tiek mano ir kolegės sritis iki mokyklinis ugdymas, tai yra pats pradas ugdymosi kelio, pati pradžia, ir kitiem tai atrodo jokinga, kad vat, atrodo lengva tenai, bet tai yra taip pat sunkus darbas, kur susiduri su iššūkiais su viskuo, bet tai yra pradžia, kurios metu tu parengi vaikus ateities keliu ir turi įdėti tiek daug savęs ir būt pasiryžęs tam. Taip, tai visinai irgi tas pats klausimas, kodėl tu mokytų trūksta, gal turi dar kažkokių tokių pamąstymų, negu kad esam pasakę? Kaip ir turbūt Justinas minėjo, tai labai būtų šaunu, jog kiekvienoje ugdymo įstaigoje būtų psichologai, socialiniai pedagogai, į kuriuos esant reikalui, tu visada galėtum kreiptis. Nes iš tiesų daugelis įstaigų šių specialistų neturi, o kartais labai labai prireikia.
Taip, tai dar norėčiau Gretos paklausti, mūsų po truputėlį diskusiją ir tai pabaiga, jeigu kažkas norėtų komentarą trumpą ar klausimą, tai drąsiai kelkit ranką, bandysim tam rasti laiko. Tai jūsų portalas darė projektą, kurio metu kvietė susipažinti su žurnalisto darbu, ar buvo mokinių, kurie atėjo ir sakė, taip, aš svajoju būti žurnalistu, o gal net lietuvių kalbos mokytoju? Čia gal ne projektas, mes turim tas pamokas, žurnalistikos pamokas ir dabar dar tikimės turėti ir ateityje, gali Vilniaus mokyklos registruotis ir turime visokių susitarimų, kas nori iš regiono atvykti irgi priimam mokinius ir mokytojus. Tai kai mes dabar, iš tikrųjų, kai kalbam su mokiniais ir su mokytojais apie žurnalisto darbą, labai daug klausimų sulaukiam lygiai taip pat, aš manau, kaip ir mokytojo apie mokytojo darbą kalbant. Tai vienas iš jų būna, tai kiek uždirba žurnalistai, kokie yra privalumai, kokie trūkumai, ir, o tai kaip jūs gyvenat, kai yra neigiamos naujienos, ar ramiai miegat ir panašiai. Ir kai mes jau dabar turėjome daugiau nei 300 moksleivių ir jie išeidami, aš irgi klausdau, tai ar norit būti žurnalistais ir nebuvo norinčių ir aš sakau, tai viskas labai gerai, žinokit, nes jūs ką tik atsakėt į vieną profesiją savo, tiksliau klausimą, kad nenori būti žurnalistu, tai dar liko 999, pabandyt, išgirsti apie tas profesijas, jūs tik eikit ir pasiklauskit, pagalvokit, ar jūs norit tai specialistais būti. Nes čia lygiai taip pat kaip ir mokytojo, ne, tu gali labai galbūt svajoti įstodamas į studijas, gali svajoti studijuodamas ir tada, kai tu nueini į mokyklą, nes aš tų istorijų irgi žinau. 3 mėnesius padirba ir žmonės išeina, ir jauni, ir vyresni, ir visai būna. Bet grįžtant prie to, ar nori būti žurnalistais, ar nori būti tie jauni žmonės žurnalistais, kaip ir mokytojais. Nėra vieno atsakymo, tu gali mokykloje turėti savo kelią, tu gali jį vėliau atrasti. Labai tikiuosi, kad mūsų projektas prisideda prie to, kad kalbam ir apie mokytojo darbą, ir kalbam apie žurnalisto darbą, ir labai norisi, kad ir jauni žmonės ateitų į mokyklas, gal pasiklausyti ir pasižiūrėti, ar tikrai aš čia galėčiau dirbti, nes aš dar apie tas praktikas labai trumpai pasakysiu. Kai studentai neturi praktikų, arba jie žiūri atsainiai, arba mokykla žiūri atsainiai, tai tavo ir ta praktika tokia, nu, tu čia esi, tarsi nesi, bet tu ir realybės nepamatai. Tai čia gal ir vėl galvojant apie žmogaus užsidegimą. Jeigu aš jau turiu praktiką, noriu viską išnaudot, pamatyti, atsakyti savo į klausimą, ar aš tam esu tinkamas. Taip, buvo vienas klausimas, ar ne? Prašau. Čia prie to pačio dėl mokytojo specialybės. Aš pati mokytoja su 30 metų ir savo dukrai sakiau, ne, tik ne mokytoja. Jeigu būti mokytoja kaip mama, tai tu neturėsi asmeninio gyvenimo, užauga vaikas pati netyčia, su tečiu atskirai. Ir mano vyro, kai klausdavo, kaip gyveni, sakydavo, gerai, dukra, žmona su kompiuteriu ir aš. Ir, bet nutiko taip, toks kuriozas, dukra, kai baigė universitetą, buvo ką tik po COVID-o, daug įstaigų uždaryta, darbo po universitetu nu nėra, nes viskas uždaryta. Ir aš įradau darbą Klaipėdui mokytojo padėjėje. Mama sako, nu tik nemokytoja, bet aš įskūnu dabar neturi darbo. Tai jinai, kai įsidarbino, ją priėmė nuolatiniam darbui, bet jinai saudavė žodį, kaip iššūkį priimti, išdirbti pusę metų. Neišdirbo. Pusę metų, o po savaitės man parašė žinutę, mamytė, linkiu galvo žemai prieš visus mokytojus ir klaupiuos ant kelių su atsiprašymu. Nes ką jinai sako, aš supratau, tau tiek milijonas situacijų, čia ir dabar muštynės, tu turi spręsti konfliktą, čia ir dabar atėjo tėvas nepatenkintas dėl kažkokios ten situacijos, tu vėl čia ir dabar nepasiruošęs turi su to tėvu išlaviruoti. Ir visokių tokių dalykų, tai jinai tai priėmė kaip pamoka gyvenimui, nešaukti, sako, norėčiau vuošti, sako, rankas į kišenę susikišus, išmoko labai daug. Tai vat, aš noriu pasakyti, sunkumas yra net lyginimas. Amerikoje atliko tyrimą, prieš tai buvęs prezidentas, vienai mokyklai pasakė, skiriam pinigų, kiek norit. Atlyginimam, priemonėm, prašykit, ko norit, tam, kad pakelti švietimą. Pasirodo, atlyginimas motyvuoja žmogų 3 mėnesius. Taip, kad ne pinigai čia. Dėkui, tik matot, mokytojai ne tik išmoko, bet ir patys daug išmoksto. Tai galim turbūt pradėti daryti apibendrinimą, ar ne? Tai koks tas yra mokytojas, kurio nori vaikai, bendruomenė, trumpai galbūt vienu, dviem sakiniais. Pradėkime nuo kito galo, dabar prašau visina. Tai turbūt tikras mokytojas. Tas, kuris, kaip ir pačioje pradžioje minėjau, ateina atvira širdimi, yra pasiryžęs tą atvirą širdimi priimti kiekvieną mokinį, priimti jo idėjas, jo bendras būdo savybės ir tiesiog būti čia ir dabar ir kartu su juo modeliuoti tą ugdymo procesą. Manau, tokiu atveju tas ugdymas jis ir būtų pats sėkmingiausias ir įtraukiantis kiekvieną vaiką. Ačiū, Robertai. Tai aš manau trumpai, kad dabar koks mokytas turėtų būti šiuolaikiškas,
atliepiantis tos netgi, sakykime, švietimo sistemos kriterijus ir svarbiausia, tai turbūt pasitikinti savimi ir grįžkim prie to, kad mylintis visų amžiaus vaikus, taip, visų amžių vaikus, taip. Ačiū, Robertai, jūs tenai. Tai mums reikia, manau, kad ir vaikams, ir visiems kitiems reikia autoritetų, ne infantilių draugelių, kurie ten, nežinau, už kampą jis parūkyt kartu ir parodys, kad aš labai jūsų draugas esu, bet reikia tikrai didelių autoritetų, kurie galėtų įkvėpti, mokyti ir kurie galėtų irgi, ar ne, išgirsti ir suprasti. Tiek. Ačiū. Greta. Man tai atrodo, žinokit, sunkus klausimas, kokio to mokytojo reikėtų. Man atrodo, tų žmonių, kurių akis šviečia, va kaip ir čia sėdi žmonės ir nesvarbu ar jauno amžiaus, ar vyresnio amžiaus, bet jų akis vis dar šviečia, jie vis dar turi dėl ko pasidžiaugti savo darbu, turi dėl ko pasidžiaugti vaikais ir man atrodo, tai yra svarbiausias dalykas, nes žmogus, kuris nori tobulėti tiek asmeniniame gyvenime, tiek jisai tobulės ir profesiniam gyvenime ir tada turės ko pasidalinti ir su kitais. Dėkui. Tai dėkui labai diskusijos dalyviams. Pas mus diskutavo šiandien Robertas Skutkevičius, tai yra studentas, būsimas mokytojas, šiuo metu jau mokytoja dirbant ir vis dar studijuojantį Vesina Navickaitė, taipogi mokytų dirbantis Justinas Visickas ir portalo Elrytas atstovė, vystymo vadovė Greta Rešauskaitė Bogušauskėlė. Tai ačiū labai diskusijos dalyviam.